Tiesos akibrokštai. Gavau vieną tokį kaip ir teologinį, kaip ir psichologinį klausimą. I received a question that is of a theological and also of a psychological nature. Kaip mums susivalyti ir atsikratyti pilnai priešiškumą, agresijos, nusistatymą prieš kitus žmonės? How can we get rid ourselves of anger, of being of directing that anger to other people, against other people? Kad visiems spinduliuotumėm tik gerumą ir meilę. That we would be able to have an aura of goodness and love around us. Sakymas būtų toks, Toros pozicija yra, kad viso to net ir nereikia. And the answer would be that according to the Torah, such a thing is not necessary. Tora moko, The Torah teaches kad toks jausmas kaip priešiškumas, neapykanta, agresija mumise, that such a feeling of anger, of aggression, of discontentness, ji gali būti iš dviejų šaltinių. it can be received from two sources. Tai yra mūsų egoizmo pasireiškimas. One source is our own ego. Be abejo, su to turim kovoti ir stengtis tokį pyktį, tokią agresiją, tokį neapykantą savyje nugalėti. And with this source, of course, we must fight, we must overcome this type of anger. Ir kitas šaltinis, iš kur ta neapykanta, agresija, priešiškumas gali ateiti. But the other source from which anger and discontent and enmity can rise. Tai reiškia, pats viešpats Dievas mums juos įkvepia tos dalykus. It means that God inspires us, inspires such emotions in us. O čia gali būti didžiulis skirtumas nuo krikščionybės mokymo. And here there's a huge difference from the Christian teaching. Krikščioniškai kultūrai, krikščioniškų religijų išmokyti, kad turim spinduliuoti meilę visiems, kaip sakyti. And in the Christian culture it is often proclaimed that we should just give love to all. Tuo tarpu Biblija mokina, kad egzistuoja priešiškumas, egzistuoja kovingumas, nusistatymas, neapykanta, kurie ateina nuo Dievo. Dievas mums tai ją įkvepia. But the Bible teaches us that there are forms of anger, discontent, and of fighting like nature of another sort. Štai pažiūrėkim, 1 Karalių knyga 11 skyrius. Let's see 1 Kings chapter 11. 11 skyrius ir paskaitykim 14 eilutę. And the 14th verse. Apie karalių Saliamoną. About the King Solomon. Įsiklausykit, kaip gražiai čia formuluojama. And let's see how beautifully this is put in words. Viešpats pažadino Saliamonui priešą Hadadą Edomitą iš Edomo karališkos šeimos. Now the Lord raised up an adversary against Solomon, Hadad the Edomite. He was a descendant of the king in Edom. Iš kur Edomitui Hadadui priešiškumas prieš Saliamoną? And so from where is that anger of Hadad against Solomon? Viešpats pažadino. He said that Lord raised up an adversary against Solomon, that Lord raised that enmity in Hadad. Jeigu skaitysim nuo 11 skyrių nuo pradžios, pamatysim, kad Saliamonas įpuolė į rimtas nuodėmes. And if we would read from the beginning of the 11th chapter, we would see that at first Solomon sinned, greatly sinned. Netgi tapo tolerantiškas ta maldybei. And even became tolerant to idolatry. Ir todėl Dievas nusprendė nubausti Saliamoną. And therefore God decided to punish Solomon. Ir Edomitui Hadadui įkvėpė priešiškumą, neapykantą Saliamono adresu. And Hadad the Edomite was inspired with anger, with adversary against Solomon by God. Skaitykim toliau šitą patį skyrių, 23 eilutę. And now let's read in this same chapter, the 23rd verse. Kitas priešas, Dievo pažadintas Saliamonui, buvo Eliado sūnus Rezonas, kuris buvo pabėgęs nuo savo šeimininko, Cobos karaliaus Hadadezero. Subūręs prie savęs vyrų, jis tapo gaujos vadu, po Dovydo žudynių nuėjo į Damaską ir ten įsikūrė, padarė į Damasko karalių. Jis buvo Izraelio priešų per visas Saliamono dienas, darydama žalą.
And God raised up another adversary against him, Rezin the son of Elidiah, who had fled from his lord Hadazer, king of Zobah. So he gathered men to him and became captain over a band of raiders when David killed those of Zobah. And they went to Damascus and dwelt there and reigned in Damascus. He was an adversary of Israel all the days of Solomon. Taigi šitos priešus pažadino pats Dievas Saliamono adresu. And so these enemies, these adversaries were raised by God himself. Taip pat galim pasižiūrėti 1 Samuelio 26 skyrių. We can also read the 1 Samuel chapter 26, 19 eilutė. verse 19. Prašau viešpatį karalių paklausyti savo tarno žodžių. Jei viešpats pats sukurstė tave prieš mane, tegu jis priima našos kvapą, bet jei tai žmonės, tebūnėjai viešpatės prakeikti, nes kaip toli mane išvarė, taip šiandien aš negaliu turėti savo dalies, viešpatės paveldė, tarsi man sakytų, eikit tarnau kitiems dievams. Now therefore please let my lord the king hear the words of his servant. If the Lord has stirred you up against me, let him accept an offering. But if it is the children of men, may they be cursed before the Lord, for they have driven me out this day from sharing in the inheritance of the Lord, saying, go serve other gods. Čia karalius Saulis kalba su Dovydu. And so here King Saul is speaking with David. Ir jis išskiria du neapykantos priešiškumo šaltinius. And here he differentiates between two sources of anger and discontent. Dievas įkvėpė priešiškumą ir žmonės tiesiog sukurstė paprastai. One source is God, where God inspires enmity, and the other source are just ordinary human beings. Priešiškumas, kuris ateina iš Dievo, ir priešiškumas, kuris gali ateiti iš žmonių. Yeah, so those are the two sources, one from God and one from ordinary humans. Taigi, matot, tokius dalykus kaip priešiškumas, kaip agresija, kaip neapykanta gali ir Dievas įkvėpti, ne tik būti mūsų egoizmo ar kitų žmonių stimuliuojami. And so we can see from this that such emotions as anger, enmity can be not only a result of our own ego, but can also be inspired by God. Dar vienas dalykas, kaip galim pasakyti 1 Kronikų 5:26. Let's read the 1 Chronicles chapter 5 and verse 26. 26 eilutė, kuris sako: Užtat Izraelio Dievas sukurstė Asirijos valdovo Pulo, Asirijos karalius Tiglat-Pilesaro dvasią, ir šis ištrėmė juos, būtent Rubėnus, Gadus ir pusę Manasų giminės, nuvarydamas į Halachą, Haborą, Harą prie Gozano upės, kurie pasiliko iki šios dienos. So the God of Israel stirred up the spirit of Pul, king of Assyria, that is Tiglat-Pileser, king of Assyria. He carried the Reubenites, the Gadites, and the half-tribe of Manasseh into captivity. He took them to Halah, Habor, Hara, and the river of Gozan to this day. Asirai ištrėmė Izraelitus į nelaisvę. And we see here that the Assyrians forced the Israelites into exile. Ir Biblija kalba, kad tai Dievas sukurstė Asirijos karalių ištremti. And here the Bible says that God stirred up the spirit of the king to do such an act. Už nuodėmes, kaip bausmė. And this was a result, this was a form of punishment, a result for their own sins. Galim pažiūrėti 2 Samuelio knygą, 7 skyrių, 14 eilutė. We can see 2 Samuel chapter 7 and verse 14. Čia kalba apie Dovydą, apie Mesiją. Here it is spoken about David the Messiah. Aš būsiu jam tėvas, sako Dievas, jis bus man sūnus. Jei jis nedorai pasielgs, bausiu jį žmonių lazdomis ir žmonių smūgiais. I will be his father, and he shall be my son. If he commits iniquity, I will chasten him with the rod of men and with the blows of the sons of men. Dievas įkvėps, reiškia, žmonėms neapykantą, priešiškumą, kad pakenktų tam valdovui, jeigu jisai nukryps nuo Dievo žodžio. And here God will inspire anger or aggression in other people if that king will not serve God. Taigi yra toks dalykas kaip agresija, pyktis, neapykanta iš Dievo atėjęs. And so there is such a thing as aggression or anger that comes from God.
Tokiu atveju šita agresija, šitas pyktis neįskaitoma žmogui kaip nuodėmė. In such cases, when that anger or aggression is inspired by God, this does not count as a sin. Dar daugiau atlikęs kažkokį priešiškumo veiksmą tam žmogui, prieš kurį įkvėpė Dievas, jis gauna atlyginimą, atpildą už tai. And even more, if a person being inspired, having his aggression inspired by God and using that aggression as God had foreseen that human being to do, that person receives a reward. Taigi ne kiekvienas priešiškumas, ne kiekvienas konfliktas yra nuodėmė ir blogis. And so not every kind of aggression, every kind of enmity is evil. Kartais tai būna nuo Dievo. Sometimes these things are from God. Todėl Biblija niekur nemoko, kad mes turim būti tokie saldus, lipšnus ir labai malonus visiems absoliučiai. And so, therefore, the Bible never teaches us to be very weak, of a very submissive nature and love all. Žinoma, žinant, kad tas pyktis, agresija gali iš dviejų šaltinių ateiti, tai skatina mus tyrinėti save. And when we are put against the fact that our anger can come from two different sources, this inspires us to inspect ourselves. Stebėti aplinką ir gerai žinot Bibliją. To take attention to your circumstances and to study the Bible. Kad suprastumėm, iš kur tas pyktis, ar su juo kovot, ar iš tikrųjų realizuoti reikia, nes jis nuo Dievo. And for us to be able to understand from what kind of source that anger stems from. Taigi kaip žinot, kada nuo Dievo, kada ne? And so how can we know when this emotion is from God and it is not from God? Turi būti keletas faktorių. There are several aspects needed here. Kada tas pyktis ar neapykanta gali būti nuo Dievo. And when several moments are needed when which show that emotion is from God. Pirma. The first one. Kada mes tikrai įsitikinę ir žinome, when we are completely sure and we know, kad tas žmogus, ar žmonių grupė, kurio atžvilgiu mes jaučiam priešiškumą, that person or a group of people against which we feel enmity, pažeidinėja Dievo įsakymus. When we know that those people or that person contradicts God's commandments. Turiu omeny Nojaus sandoros įstatymus, kurie skirti visai žmonijai. I mean the Noah's covenants laws which are given to the whole of humanity. Jeigu matysim, kad tas žmogus tarsi teisingai viską daro, laikosi tų įsakymų ir pas mums kyla pyktis, tai vargu ar tai bus nuo Dievo. And if we see that person actually does not break those commandments of the Noah's covenant, and we're still angry at that person, then that's our anger is probably our own problem. Antras faktorius. The second moment. Kai jokie mūsų ar kitų žmonių bandymai tą žmogų paprotinti, išaiškinti jam, atitraukti nuo Dievo įsakymų laužymą, neduoda jokių rezultatų, atsimuša jo kaip nuo akmens. And when, for example, we try to persuade a person or convince a person against breaking the commandments of God, breaking the laws of God, and that person still does not take any notice of your words. Tas žmogus ar ta žmonių organizacija toliau daro nuodėmes ir visiškai nereaguoja į pataisymą. And if that person or that group of people still continue on without taking any attention to your warnings. Trečias faktorius. And if that group and that person still does not take attention, then that our emotions are from God.
Tiem, kurių kyla pyktis ar priešiškumas. And the third moment, and again, those people, when the third moment says that our anger or aggression pažeidinėja Dievo įsakymus svarbiame dalyke, ne kažkokioj smulkmenai. If our aggression or anger stems from the fact that some other people break the commandments in very important areas. Negali būti čia kažkoks, dėl menkniekio kažkokio. And this emotion of anger to be justified, it cannot be for a meek or irrelevant thing. Reiškia, turi daryti sunkias nuodėmes, nelengvas. That anger is justified when those sins are not small ones, but very harsh and hard ones. Ketvirtas faktorius. The fourth moment. Kada kažkoks pyktis, neapykanta, priešiškumas kyla. When our anger, aggression or enmity comes from. Dėl kažkokių ideologinių, dvasinių dalykų. Because of some ideological or spiritual things. Prieš kažkokią konfesiją, mokymą religinį. Against some kind of teaching or some kind of confession. Tai kad įsitikintume, ar tai nuo Dievo, ar mūsų pačių psichologinė reakcija. And so for us to make sure that this anger, this aggression is from God or our own psychological reaction. Reikia pasitarti su kahalo nariais kitais. One needs to discuss or find out in discussion with the other members of the kahal. Jeigu nekyla kitiems nariams jokio priešiškumo. And if for other members no kind of enmity, no kind of aggression is present, tai greičiausiai tai bus mūsų psichologinė reakcija. Then it will probably mean that those emotions are our own psychological reaction. Tai nebus Dievo inspiruota. And this will not be inspired by God. Bet jeigu mes pasitarsim su kahalo nariais apie kažkokius mokytojus, konfesijas, mokymus. But if we discuss with our members of the kahal about some teachings, about some teachers or confessions. Ir jiems taip pat kyla tokia pati priešiška reakcija. And for them this same reaction also is present against those teachings. Tai signalas, ženklas, kad tai Dievo įkvėpta. This is a signal, this is a sign that such emotions are inspired by God. Ir penktas kriterijus. And the fifth moment. Jeigu tai bus Dievo duotas kažkoks priešiškumas. If it will be an aggression or enmity given or inspired by God. Mes savo valios pastangom, savo psichologiniam pastangom mes negalėsim to įveikti. We will not be able to overcome such an emotion through our own raw will. Jis bus nepaprastai stiprus. This will be an intensely strong emotion. Jeigu tai mūsų psichologinė reakcija, jis nebus labai stiprus. If it is only our own psychological reaction, then it will not be such a strong quality. Mes būsim pajėgus kontroliuoti tą faktorių. We will be strong enough to rule over that moment. Jeigu bent 2-3 faktoriai iš minėtų 5 egzistuoja, tai galim manyti, kad tai nuo Dievo. And if 2 or 3 moments of those 5 mentioned exist in that emotion, then we can think that these may be inspired by God. Nes Biblija kalba, kad pyktis ir priešiškumas kartais ateina ir nuo Dievo. Because the Bible says that sometimes anger and enmity does stem from God. Patarlio 8 skyrių atsiverskim. Let's see Proverbs chapter 8. 13 eilutė. Verse 13. Pagarbiai bijoti viešpaties reiškia nekęsti to, kas pikta. Puikybės, įžūlumo, blogalgesio ir suktos kalbos aš nekenčiu. The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way and the perverse mouth I hate. Reiškia, neturi būti, kad taip jokios neapykantos niekam žmogus nejaučia.
And so it is not the case that a person should not feel any kind of hate against other things. Ai, ten žmogžudys, prievartautojas, narkotikų pardavėjas. And a person should not be indifferent to murderers, to rapists. Tyčiantis, kuris besityčia iš Dievo žodžio. A person should not be indifferent against a person who swears against God, despises God. Bet mes jį mylim kaip artimą. And to say that we love that person as our own. Dažnai krikščionys taip supranta. And it is often the case that the Christians understand such a dynamic in this way. Negali tai būti, čia jau tiesiog spalvų nebuvimas, visiška niekša sutapatinti vienodai mylėti, kaip ir dorą žmogų gerą daryti. But this is absolute nonsense to bleak all of the colors and make a person indifferent to a murderer or to an ordinary human being. Ir jeigu koks nors tyčiajimasis iš Dievo ar nusikaltimas Dievo įsakymui neiššaukia mūsų kažkokios piktos reakcijos, tai kažkas su mumis negerai. And if we see that somebody is insulting God and this fact does not raise negative emotions in us, it means that something is wrong with us. Mus kažkaip netikra religija perprogramavo, iškastravo mūsų protą, mūsų reakcija neadekvati. And this false religion castrated our minds, and we cannot then properly use our own emotions. Jeigu mes vienodai su meile ir gėriu reaguojame į tą, kuris žudo žmonės, ir į tą, kuris daro gerus darbus. If we indifferently react to people that are ordinary and people that murder other human beings or even try to love them, tai nenormalu būtų. This would be unnormal. Žiūrėk į Mozės pavyzdys, Išėjimo 11 skyrius. Let's see Moses' example in Exodus chapter 11, 8 eilutė. verse 8. Mozė kalba su faraonu pasikalbėjo. And so Moses spoke with Pharaoh. Tada visi tavo pareigūnai ateis pas mane ir puldami kniūpsti prieš mane sakys, išeik nuo mūsų, tu ir visa tauta, kuri tave seka. Tada aš išeisiu. Ir degdamas pykčiu, Mozė paliko faraoną. And all these your servants shall come down to me and bow down to me, saying, get out, and all the people who follow you. After that I will go out. Then he went out from Pharaoh in great anger. Mozė degdamas pykčiu, rašo. And so Moses was in great anger. Ant ko jis degė pykčiu? And against whom was he in great anger? Ant faraono. Against Pharaoh. Pagal krikščionybę tai negalima. But according to Christianity, this is not allowed. Mozė tą faraoną mylėt turėjo. Moses should have loved the Pharaoh. Žodžiu, susikurtas pseudo gėris, pagal principą tapt šventesniu iš popiežių ir visiškai jis netitinka Biblijos. And so a form of pseudo good is established when a person with such love to all tries to be holier than the Pope and an absolute dysfunctional being which in emotions. Taigi matome, kad ne kiekvieno pykčio reikia atsisakyti. And we see that not every anger should be avoided. Matome, kad neturi būti taip, kad mes prieš nieką priešiškumo absoliučiai neturim. And it should not be the case that we don't have any kind of hate or anger against anything. Dievo priešai yra mūsų priešai. God's enemies are our enemies. Kaip Dovydas sako, aš jų be galo nekenčiu. And as David says that I hate them without end. Bet didesnė dalis pykčio ir neapykantos kyla iš mūsų pačių egoizmo. But the greater part of anger and enmity comes from our own ego. Kad pasaulis ir aplinkiniai nešoka taip pagal mūsų dūdelę, kaip mes norėtume. Our anger stems from our desire to
rule the world, and from us seeing that the world does not subsume itself to our will. Egoizmas programuoja mūsų psichologiją jaustis taip, kad mes būtum tarsi viso ko centras. And so the ego programs us to feel ourselves as we would be the center of all. Visi artimieji aplinkiniai visi turi veikti taip, kad mums įtiktų. And all of our relatives, all of other people should act in such a way that they would fit our desires. Ir jeigu taip jie nesielgia, tai mūsų egoizmas reaguoja piktai. And so if this is not the case, then our ego responds with anger against such a fact. Va su šituo egoizmu mes turim kovoti. But with this nature of egoism we should fight. Viena iš užduočių, kuri skirta mūsų gyvenime, įveikti egoizmą ir egoistinį priešiškumą kitiems. And one of the tasks of our life is to overcome this egoism and to overcome this anger against other people that stems from the ego. Na, pasižiūrėkim 37 psalmę. And let's see Psalms chapter 37. 7-8 eilutes. Verses 7-8. Ilsėkis viešpatyje ir kantriai lauk jo, nesijaudink dėl to, kad sekasi žmogui, kuris daro piktą. Liaukis nirtis ir palik rūstybę. Nesijaudink, kad nedarytumai piktą. Rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Cease from anger and forsake wrath. Do not fret, it only causes harm. Žmogus padarė kažką blogo mums ir dar jiems sekasi, va šito mūsų egoizmas negali pakęsti. And our ego is insulted greatly when some other person does something bad to us, and then we see that person even prospering. Tas daro mus įniršusius, mes prisipildom rūstybės. This kind of fact makes us full of wrath. Raštas sako, ilsėkis viešpatį. But the Holy Scriptures say that rest in the Lord. Jeigu tas priešiškumas nebuvo Dievo įkvėptas, jis kyla iš mūsų pačių, tiesiog mes ilsėkimės viešpatyje. And if that anger was not inspired by God, but was stemmed from our own ego, then we should just rest in the Lord. Ir turim visiškai nesijaudinti, net jeigu ir sekasi tam žmogui, kuris mums kažką blogo padarė. And we should not worry ourselves about the other person, even if that person is prospering in his own way. Čia mes galim patikrinti save, savo dvasinį ūgį, kiek mes išaugę. And in this way, in this dynamic, we can ourselves test our own spiritual height, to test our own spiritual, how strong are we spiritually. Jeigu galiu ramiai, visiškai nesijaudindamas, be jokių emocijų gyventi, kai sekasi tam žmogui, kuris man kažką labai blogo padaręs yra. And if I can be completely calm when I see that another person is prospering, who insulted me, tai aš nesu prisirišęs prie tokių praeinančių, tokių primityvių dalykų. Then it means that I am not chained to such primitive and temporary things. Beje, mūsų prigimtis sukurta labai įdomi, mes negalim būti neprisirišę psichologiškai, neįmanoma. Yeah. And our nature is made in a witty fashion that we cannot be not chained to something. Kad ir ką darysim, vis tiek prisirišimas bus prie to ar prie no. We can do anything and still some kind of form of chaining oneself to that thing, to that desire still exists. Ir tą prisirišimą prie kūniškų laikinų dalykų galima veikti tik vienu būdu. And this chaining oneself to bodily temporal things can be overcome by one way. Prisirišimu prie dvasinių dalykų. By chaining yourself to spiritual things. Tai trys dalykai: Dievas, Tora, Kahalas.
as to say three things, God, Torah and Kahal. Okay. Gyvenu Dievo, Toros ir Kahalo reikalais. And if I live because of God, of Torah and of Kahal, Kai mūsų emocinis, psichologinis pasaulis tuo pilnai užimtas, and when our emotional and psychological life is fully encompassed in these areas, tai ta mūsų įgimta siela savi prisirišti ir prisirišti prie šitų dalykų ir nebereikės prisirišti prie tokių žemų dalykų. and then this our natural tendency to chain ourselves to things will chain us to the spiritual things. Jeigu aš priešiškai kažkaip psichologiškai labai rimtai reaguoju į tokius praeinančius nereikšmingus dalykus, But if I am very weak and I am very sensitive to these bodily and temporal things, tai simptomas, kad aš mažai prisirišęs prie Dievo. this is a symptom that I am not chained enough to God, Prie jo žodžio to His word, ir prie instrumento Kahalo. and to the instrument Kahal. Dar paskaitykime apie pyktį, kuris yra ne nuo Dievo. Let's read more about the anger that is not from God. Patarlių 12:6. Proverbs chapter 12, verse 6. Atsiprašau, 19:11. Proverbs chapter 19, verse 11. Įžvalgus žmogus nesikarščiuoja ir jam yra garbė nekreipti dėmesio neteisybę. The discretion of a man makes him slow to anger, and his glory is to overlook a transgression. Pirmiausia, čia tik paaiškinti reikia, čia turima omenyje neteisybė, kurią mūsų atžvilgiu kažkas atlieka. And here it needs to be explained that to overlook a transgression, this transgression is a transgression according to us, to our own view, from our own point of view. Jeigu nekreipsim dėmesį neteisybę, kaip mūsų artima kažkas apvagia, apgauna ar dar kažkas su juo blogai nekreipsim, tai čia bus nuodėmė. If we will overlook a transgression, for example, such a transgression where our own relative is being robbed, then this would be a sin. Bet va tokios situacijos su mumis, kada nutinka kartais kažkas neteisingai su mumis pasielgs. But such situations in which somebody will act unjustly with us. Taigi ta situacija yra geras dalykas, tai greitasis testas. And this situation is a good thing because it is a test. Pasitikrint save, kokiam aš dvasiniam stovi. It is a test to make sure of what kind of spiritual level I am. Su kuo aš psichologiškai susietas. And with whom am I psychologically related or chained? Jeigu aš psichologiškai dvasiškai susietas su anapusiniu pasauliu, su dvasiniu pasauliu, o ne su šituo laikinuoju pasauliu. And if I'm spiritually or psychologically committed to the spiritual world and not to this bodily one, tai aš ir nekreipsiu į šitą pasaulį. then I will overlook and not take attention of this world. Aš nesureikšminsiu, kas čia įvyko. Oi, kokia neteisybė su manimi, jis netai pasakė, netai pažiūrėjo kažką. And I will not make anything of such a transgression against me or my ego. Will not give attention to meek and unimportant things. Nes šitas praeinantis gyvenimas, šitas likimas, šitas pasaulis, jis nėra svarbus, tai aš ir nesureikšminu. Because this faith, this world is not too important to me, and so therefore I do not put a lot of meaning into it. O jeigu emociškai reaguoji šitam pasaulyje vykstančius dalykus, but if I emotionally react to the things that are happening in the world, tai rodo, kad aš labai pririštas prie šitų dalykų. it means that I am too committed to such things. Dvasiškai nelaisvas. Meaning that I am spiritually captive. Ekleziastos 7:9.
Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Vėlgi kalba apie pyktį, kuris yra ne nuo Dievo. Here again about the anger which is not from God. Nebūk greitas pykti, nes pyktis yra kvailio antyje. Do not hasten in your spirit to be angry, for anger rests in the bosom of fools. Ir dar galima apie pyktį paskaityti iš antro kanono knygos, Siracido knyga. And we can read from the second canon from the book of Siracides. Pirmas skyrius nuo 22 iki 24 eilutės. Žiūrėkime, kaip gražiai pasakyta čia. The first chapter from the verses 22 to 24. Neteisingas pyktis negali būti pateisintas, nes pyktis stumia žmogų į pražūtį. Kantrus žmogus ramiai laikosi valandėlę ir jam grįžta rimtis. Valandėlę jis susilaiko netarė žodžio, o paskui daugelio lūpas skelbia jo sveiką nuovoką. Unjust anger cannot be justified because anger pushes a human into death, and a calm person holds himself calm for a little hour, and then peace comes to him, and for a little hour he sustains himself from a word, and then after that the lips of the majority announce his healthy reason. Beje, čia Siracido knyga pateikia metodiką, kaip kovoti su pykčiu. And this book of Siracides gives us the method on how to fight anger. Po to, kai kažkas užpykdė, kantriai, ramiai pasilaikyti valandėlę. After we have been angered by something, we must try to keep calm for an hour. Ir po to grįš rimtis. And as it is said that after an hour peace will return. Valandėlį susilaiko netarė žodžio. And for an hour that person withholds himself from saying a word. Ir viskas tai natūraliai praeis. And that will be enough, it will naturally pass away. Galim dar paskaityti 20 skyrius Siracido. We can read the 20th chapter of Siracides. Antra eilutė. The second verse. Daug geriau įspėti, negu erzintis iš pykčio. It is much better to warn than to get to become ill from anger. Taip kad geriau yra pasakyti, kad tas ir tas dalykas tai nepatinka, nepriimtina, negeras dalykas, negu kad tylėti ir tas pyktis tik tai kaupsis, tik tai didės, jeigu jis nebus gražiai pasakytas, paaiškintas. And so it is better to warn a person, to say to a person what's not satisfying you, than to trying to hold in that anger and then accumulating it even more. Ir toliau apie apmaudą kalbą. And then about regret. Siracido 27 skyrius. The Siracides chapter 27. 30 eilutė. The verse 30. Apmaudas ir pyktis taip pat bjaurūs dalykai ir tik nusidėjėlis laiko juos apsikabinęs. And disappointment and anger are bad things, and only a sinner hugs these things. Ir Siracido 30 skyrių pažiūrėkim. And let's see Siracides chapter 30. 24 eilutė. Verse 24. Pavydas ir pyktis trumpina gyvenimą, o krimtimasis prieš laiką pasendina. Envy and anger shortens one's life, and regretting or thinking about those bad things make you older before time. Stresai organizmą niokoja, sendina. And so various stresses damage the organism. O dvi savybės, pavydas ir pyktis,
And the two traits, the envy and anger, yra viena pagrindinių ankstyvos mirties priežasčių. is one of these traits are one of the most common reasons of an early death. Taigi tokią mediciną pateikia šventas raštas. And so such medicine is about such medicine is talked about in the Holy Scriptures. Todėl krikščionių tarpe yra išplitęs toksai neteisingas supratimas. And so among the Christians there is a popular misunderstanding present, Kad jokio kito žmogaus negalima smerkti nuodėmė. that we cannot complain about another person because it is a sin. Nieko bendro tai neturi su švento rašto mokymu. But this has nothing in common with the Holy Scriptures. Kartais smerkti ne tik galima, bet ir reikia. It is sometimes it is not only the case that we can condemn somebody, but we can even but this condemnation is even necessary. Jeigu tas žmogus vertas pasmerkimo, pakankamai vertas. If that person is worthy of a condemnation, worthy enough for a condemnation. Nuodėmė smerkti tik tai to, kuris nenusipelnė pasmerkimo yra. Tada nuodėmė. It is only a sin to condemn someone which has not earned such a thing. 15 psalmę atsiverskim. Let's see Psalms chapter 15. Čia duoda klausimą, kas pateks į rojų. Pirma eilutė sako, viešpatie, kas gali pasilikti tavo palapinį ir gyventi tavo šventame kalne. And here the question is raised, who can come to heaven? And the first verse reads, Lord, who may abide in your tabernacle, who may dwell in your holy hill. Palapinė ir šventas kalnas čia yra simboliai Ganedenio rojaus. And the tabernacle and the holy hill, these are symbols for the Gan Eden, for heaven. Aktualu, visi norim ten gyventi, ar ne, po mirties? And so this is important. We all want to live there after death. Ir atsako, kas ten paklius. And here it is answered, who will be able to dwell there. Skaitau nuo antros eilutės. Tas, kuris gyveno darai. He who walks uprightly. Čia pirma. Elgiasi teisiai. And works righteousness. Ir savo širdie kalba tiesą. And speaks the truth in his heart. Toliau. Kuris savo liežuvį nešmeižia. He who does not backbite with his tongue. Nedaro pikto savo artimui. Nor does evil to his neighbor. Ir neplūsta kaimyno. Nor does he take up a reproach against his friend. Taip, žiūrim toliau sekantis dalykas, dėmesio dabar akcentas. But now the important thing, the fourth verse. Kuris paniekintai smerkia, o viešpaties bijančius gerbia. In whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. Toliau sako, kuris prisiekęs nors į savo nenaudą ištesi. He who swears to his own hurt and does not change. Kuris neskolina pinigų palūkanoms gauti. He who does not put out his money at usury. Nepriima kyšių prieš nekaltą žmogų. Nor does he take a bribe against the innocent. Kad šitaip elgiasi, niekada nesusidros. He who does these things shall never be moved. Taigi vienas iš dalykų, kuriuos mes turim daryti, kad patektumėm į rojų, į viešpaties kalną, viešpaties palapinę. And so one of the things among many for us to go to heaven, to go to the God's holy hill, to the tabernacle. Sako ketvirtoj eilutėj. It is said in the fourth verse. Paniekintai smerkti. Is that person in whose eyes a vile person is despised. Ką reiškia paniekintas? Kas turi paniekintą žmogų? And how is that person despised? Čia nekalba apie kitų žmonių paniekintą, visuomenės paniekintą žmogų. And it is not talked about a person that is despised by other people or by society. Čia kalba apie tos žmonės, kuriuos niekina pats šventas raštas. Here is spoken about those people that are despised by the Holy Scriptures. Įvairūs bedieviai, kurie gyvena kaip gyvuliai, kurie nesilaiko Dievo įsakymų, neieško nieko aukštesnių dalykų gyvenime. And the various godless people that live like animals and do not
invest their time to study higher spiritual things. Laužo Dievo įsakymus labai sunkiuose dalykuose. Those who break God's commandment in very important, very hard things. Taigi Biblija sako, smerk tokį veiklą. And so the Bible says that such persons should be despised. Ypatingai pasmerkimo vertė yra klaidingų mokymų skleidėjai. And those persons are the most worthy of being despised are those who are the teachers of false teachings. Nes blogai žmogų nuodyti yra, sakykime, kažkokiais narkotikais ar jį apvaginėti kūniškose dalykuose. It is already bad to hurt another person by giving them drugs in the bodily level. Bet juk daug baisiau už kūnišką dalyką yra dvasiniam dalyke apvogti žmogų. But it is a more harsh thing to rob or poison a person in spiritual things. Juk daug baisiau yra nuodyti ne kūną, o dvasią, dar didesnis nusikaltimas. And a greater crime is to poison the soul, the spirit, than the body. Toliau bet šiandien pseudotolerancijos laikais mes sakom, žmogaus nuodyti narkotikais negalima, negražu, o kažkokiu dvasiniu ideologiniu mėšlu tu gali nuodyti, ne, čia laisvė. And so in our pseudo tolerant times, it is said that one cannot poison another person with drugs and so on in the bodily level, but when it comes to spiritual things, then all things are let loose and everybody is free to poison themselves as they want. Taigi pagal Bibliją ne tik patys klaidžiamoksliai, bet ir klaidžiamokslių nešėjai turi būti smerkiami. And so according to the Bible, not only the false teaching, but those also the carriers of the false teaching should be despised. Kada mes kalbam apie klaidžiamokslius, tai Biblija nurodo vieną taisyklę. But when we are speaking about the false teachers, the Bible shows one rule that must be followed. Mūsų kalbėjimas apie tos dalykus neturi būti paremtas saldžia liežuviavimu. When we talk about things that concern the false teaching, we should not be too sweet. Labai maloniais ar per daug taktiškai žodžiais. And we should not be too kind and to cherry pick the good words. Nes čia yra dvasinės paleistuvės skiriamasis bruožas. Because this type of speech of being of sweet, of extreme kindness and of cherry picking good words is a trait of a spiritual whore. Paskaitykim 7 skyrių patarlių. Let's read the Proverbs chapter 7. Ir paskaitykim nuo 6 iki 22 eilutės, labai įdomus tekstas. And let's read the verses from 6 to 22. Kartą, žiūrėdamas pro savo namų lango groteles, mačiau tarp jaunų, nepatyrusių žmonių neprotingą jaunuolį. Jis ėjo gatve, pro jos kampą ir pasuko į jos namus. Vakaro priebalno juodą ir tamsią naktį jį pasitiko moteris su paleistuvės apdaru ir klastinga širdimi. Begėdė ir nerimstanti, negalint išsėdėti savo namuose, tai gatvė, tai aikštė, tai ant kampo jį tyko aukos. Pasigavusi, jį bučiavo, akiplėšiškai kalbėjo. Aš turiu padėkos auką ir šiandien vykdžiau savo įžadus, todėl išėjau tavęs pasitikti, ieškojau tavo veido ir štai suradau tave. Aš aklojau savo lovą margais egiptietiškais lynijais užtiesalais, iškvėpinau mirą, lavijo ir cinamonų. Eikš, sodinsimės meilę iki ryto, mėgausimės glamonėmis, nes vyro nėra namuose, jis išvyko į tolimą kelionę, jis pasiėmė maišelį pinigų ir grįš pilnaties dieną. Daugybę švelnių žodžių prisivilioja jį mėlykaujančią kalbą, suvedžioja. Jis sekė ją kaip jautis, vedamas pjauti, kaip kvailys einantis į supančiojimo vietą. For at the window of my house I looked through my lattice and saw among the simple I perceived
among the youths a young man devoid of understanding, passing along the street near her corner, and he took the path to her house in the twilight, in the evening, in the black and dark night, and there a woman met him with the attire of a harlot and a crafty heart. She was loud and rebellious, her feet would not stay at home. At times she was outside, at times in the open square, lurking at every corner. So she caught him and kissed him with an impudent face. She said to him, I have peace offerings with me. Today I have paid my vows, so I came out to meet you, diligently to seek your face, and I have found you. I have spread my bed with tapestry, colored coverings of Egyptian linen. I have perfumed my bed with myrrh, aloes, and cinnamon. Come, let us take our fill of love until morning. Let us delight ourselves with love. For my husband is not at home. He has gone on a long journey. He has taken a bag of money with him and will come home on the appointed day. With her enticing speech, she caused him to yield. With her flattering lips, she seduced him. Immediately he went after her as an ox goes to the slaughter, or as a fool to the correction of the stocks. Jeigu gerai įsigilinsim į šitą simbolį, mes pamatysim, kieno tai simbolis. And if we will closely see to this symbol, we will see what kind of symbol it is. Tai krikščionybės simbolis. It is a symbol of Christianity. Tai krikščionybė save tapatinagi su nuotaka, su moterim. And so the Christianity compares itself with the bride, with the woman. Kurios vyras Jėzus, whose husband Jesus, išvykęs į tolimą kelionę, is gone away to a far journey. Jie tikė, jis danguje. Ir tik ateis pilnaties dieną, paskutinę dieną. And they believe that he's in heaven and he will only come back at the end of days. Aišku, čia yra neteisingas mokymas. Of course, this is a wrong teaching. Ir kaip vilioja jinai jaunuolius, aiškiai, nepatyrusią sielą. And so we see how she is trying to seduce young souls, unexperienced souls. Čia reiškia dvasiškai naivius. Meaning the spiritually naive. Sako, iškart pradeda kalbėti apie meilę. Krikščionybė visada meilė. And so she instantly starts to speak about love, about, the Christianity is all about love. Ir 21 eilutė. And the 21st verse. Daugybė švelnių žodžių prisiviliojo, jį meilikaujančią kalbą suvedžiojo. With her enticing speech, she caused him to yield. With her flattering lips, she seduced him. Už tai mūsų kartais propaganda, mūsų kalbėjimas, tai krikščionys, būtent krikščionys. Kitų religijų nelabai musulmoną to šokiruosi, bet krikščionys iš karto tampa sukrėstas, oi, meilės nėra jūsų žodžiuose. And so our speech, our way of propaganda is such against Christians that Christians often get scared and start to say that we don't have any love in our hearts, but this type of speech that we use does not, for example, really surprise Muslims. Ak, jūs per aštriai pasakė, taip negalima. Because the Christians are so sensitive and they are very sensitive to this type of speech and they only take account of such of the maybe harshness of the speech. Nes dvasinės paleistuvės retorika švelnų žodžiai, meilikaujanti kalba, kaip sako čia. Tai privilioja žmonės. Because their habit is of an enticing speech through which they seduce people. Jie netiesa pritraukia žmonės, ne? They do not watch to the truth, watch the content, but only to the form of the speech. Tokia saldžia retorika tokia. Apie meilę kalbėjimą. This sweeter rhetoric talking about love. Tas turi mūsų visiškai nenustebinti, iš krikščionys taip sureaguos, neišvengiama, visada. Taip turi būti ir tegu taip reaguoja, labai gerai, viskas teisingai.
And this should not surprise us. They should react in such a way because there are grown in such conditions, and this should not surprise us. Aš dažnai sakau, kai griebėsi už galvos ir už širdies krikščionis, kaip tu taip galėjai pasakyti, sako. And I often say when the Christians start stressing and Sakau, nieko nenumirsi. I often say that no worries, you will not die. Jeigu numirsi labai gerai, vienu krikščioniu mažiau. And if you will die, then it's okay, then there will be one less Christian. Taip kad neduot jų, čia yra jų, kaip sakoma, psichosfera, tas pilstyti iš tuščiai kiauro saldžiai žodžiais. And so this type of enticing speech is only the part of their whole psychosphere of saying, of talking about things without no content. Staigiai iš tos zonos, kur jie gali iš tuščio kiauro pilstyti, mes juos išstumiam, staigiai pradėti apie tiesą kalbėti, argumentais ir faktais, ir tada viskas pasibaigia. And if we get out of this sphere of enticing speech, of this very sweet to the ear speech, and start talking about truth and about content, then they instantly start to stress. Tada priversti, žinot, kaip argumentuoti. Then they are forced to argument. O, jūs negeri. By saying that you are not good. Suprast, jie geri. Mes geri, jūs negeri, va, argumentuoti. And so the argument sounds that if we do not use a speech that is flattering, then we are bad and they are good. Ir jeigu normalus žmogus klauso tokios diskusijos, iškart pamatys, kad idiotai visiški. And if a normal person listens to such a discussion, they will instantly understand that they are complete idiots. Nes diskusija prasideda, jūs negeri, mes tai geri, va. Because the discussion starts with one's claiming that you are not good, but we are good. Nes tik visiškas idiotas save geru laikys ir diskusija, kad tu blogas, aš geras. And only a complete idiot will carry out a discussion by saying that I'm good, you're bad. Tai va, toks tai dalykas yra. Tuo tarpu, jeigu pamatysim dievišką išmintis, patarlių knygų kalba labai atvirai. Neišmanėliai, kvailiai, kuriems trūksta proto, ateikite ir semkite, sako išminties. But the godly wisdom that is present in the books, in the Proverbs, clearly says that there are people that do not have understanding, that are stupid in their ways, that they should come and try to get wisdom. Žiūrėkit 9 skyrius patarlių. For example, let's see Proverbs chapter 9. Išmintis pastatė namus, įsikirto 7 kolonas, jį papjovė gyvulių, sumaišė vyną ir padengusi stalą, pasiuntė tarnaitę šaukti miesto aukščiausiose vietose. From verse 1, wisdom has built her house, she has hewn out her 7 pillars, she has slaughtered her meat, she has mixed her wine, she has also furnished her table, she has sent out her maidens, she cries out from the highest places of the city. Ir kaip jinai šaukia? And how does she call the wisdom? Tai pavyzdys mums. Because this is an example for us. 4 eilutė. The 4th verse. Neišmanėliai, ateikite, kam trūksta supratimo, jis sako, ateikite ir valgykite mano duonos ir gerkite vyną, kurį sumaišiau. Atsisakykite kvailystės ir gyvenkite. Whoever is simple, let him turn in here. As for him who lacks understanding, she says to him, come, eat of my bread and drink of the wine I have mixed. Forsake foolishness and live. Iškart dvasinės prostitutės, iškart pasakys, kaip taip galima neišmanėliai kreiptis į žmonės, juk tai įžeidu. And so the spiritual harlots would instantly then say, how can you call someone foolish or lacking of understanding? Juk nėra meilės pasakyti, atsisakykit kvailystės, duodi supras, kad mes kvailai gyvenam. Where is love here? If you say forsake foolishness, if you talk in these categories, where is that Christian love of yours? Juk gali įsižeisti žmogus, kuris kvailystį gyvena. And if you call a fool, then that person can feel himself insulted. Nes jam tai atrodo, kad labai čia protinga viskas. And but for him, for that fool, everything can look very smart and witty. And the Christians say that we should not hurt their feelings. Taigi, mano, du skirtingi dalykai, netgi propagandos, kaip dvasinė prostitutė kalba mylikaujančiai žodžiais švelnia kalba ir kaip kalba išmintis.
And so here we see the two ways, the two paths that can be taken when spiritual propaganda is taken up. We can try to flatter someone with our speech, or try to talk in a way in which wisdom talks. Išmintis kalbama nesistengia pirmiausia pabučiuoti minkštą vietą kažkam. And when wisdom speaks, it does not try to flatter someone instantly. Sako, tu dabar išpažįsti kvailystę, tau dabar reikia jos atsisakyti, nes tai visiškas absurdas. Tai yra neišmanimas. The wisdom says that what you are doing is absolute foolishness, and what you think is truth is actually not, and you should try to change things. Tai va. O dabar dar vienas dalykas apie šitą klausimą kalbant. There is another thing when we speak about this question. Pavyzdžiui, kahalo susirinkime, kaip užtikrinti vieningumą, tvarką. And if the kahal is concerned, how can we guarantee unity and order? Žinoma, sąmonėjimo procesas. And of course, the process of being more conscious. Tuo tarpu, jeigu atsiranda kažkas kahale, kuris sąmoningai jis negali, jis tarnauja kaip susirinkime, kaip skaldantis veiksnys. But if there is a member which does not have such characteristics and is participating in the community as a element that raises enmity against the members. Irgi nurodymas Biblijoje labai duotas aiškus. There is a very clear direction given in the Bible. Patarlių 22 skyrius. Proverbs 22. 10 eilutė. Verse 10. Išmesk niekintą ir liausis vaidai, barniai ir priekaištai. Cast out the scoffer and contention will leave, yes, strife and reproach will cease. Be dėlių sentimentų pašalinimas. Without any casting out, without any sentiments. Pradžios 21 skyrius pasižiūrėkim. Let's see Genesis chapter 21. Nuo 9 iki 12 eilutės. Verses 9 to 11. Kaip tas vyko. Sara pamatė, kaip tėtis Hagaro sūnų, kurį tą pagimdė Abraomui, besišaipant iš Izoko, ir tarė Abraomui, išvaryk šitą vergę, jo sūnų jis nebus paveldėtojas draugė su mano sūnumi Izaoku. Tai labai nepatiko Abraomui dėl jo sūnaus, tačiau Dievas tarė Abraomui, nesiselok dėl berniuko ir dėl vergės. Visą, ką Sara sako, klausyk jos, nes iš Izaoko to bus pašaukti palikuonys. Tai pašalink. And Sarah saw the son of Hagar the Egyptian, whom she had borne to Abraham, scoffing. Therefore she said to Abraham, cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be heir with my son, namely with Isaac. And the matter was very displeasing in Abraham's sight because of his son. But God said to Abraham, do not let it be displeasing in your sight because of the lad or because of your bondwoman. Whatever Sarah has said to you, listen to her voice, for in Isaac your seed shall be called. Dar turim vieną, bet ne klausimą, jau priekaištą. And we have another, not a question, but a complaint. Klausytojas parašė. A listener wrote. Jūsų cituotos vietos apie Dovydą, your quoted places about David, kad jis amžinai valdys ir todėl yra Mesijas, that he will rule eternally and therefore is the Messiah. Juk nekalba, kad Dovydas valdys viso pasaulio tautas. But it's not said that David will rule all the nations of the world. Ezekielis ir kiti kalba, kad Dovydas valdys žydus, Izraelį. Ezekiel and others say that David will rule the Jews. Šventame rašte nėra pasakyta, kad Dovydas valdys pagonių tautas. It is not said in the scriptures that David will rule the pagan nations. Vadinasi, tos citatos neįrodo, kad Dovydas ir yra Mesijas. And therefore those posts show that David is not the Messiah. Dovydas bus tik tai Mesijo Jėzus paskirtas Izraelio valdytojas. David will only be the king that will rule the Jews, but who is his duties will be given by the Messiah Jesus. Atsakydamas patarčiau jums įdėmiai paskaityti Bibliją.
And answering, I would recommend you to attentively read the Bible. Tiesiog ir juodu ant balto Biblija kalba, kad Dovydas valdys pagonių tautas. It is directly black on white said that David will rule the pagan nations. 2 Samuelio 22 skyrių. Atsiverskim. 2 Samuel chapter 22. Pirma eilutė kalba. Dovydas kalbėjo viešpačiui šios giesmės žodžius tą dieną, kai viešpats išgelbėjo iš visų jo priešų ir Sauliaus rankų. Jis sakė, dvitaškis. The verse from verse 1. Then David spoke to the Lord the words of his song on the day when the Lord had delivered him from the hand of all his enemies and from the hand of Saul, and he said. Ir čia toliau visur šitam skyriui kalba Dovydas tą giesmę, toliau tęsia, iki pat galo. And so here David speaks the praise for God until the end of the chapter. Visos dabar giesmės neskaitysiu dėl laiko. I will not read the whole of the praise. Paskaitysiu tik 44-45 eilutės. I will only read the 44th and the 45th verses. Ką Dovydas sako? What does David say? Tu išgelbėjai mane tautos kovose. Man skyriai valdyti pagonis. Tautos, kurių nepažinau, tarnaus man. Svetimšaliai pasiduos man. Kai tik išgirs apie mane, jie paklus man. You have also delivered me from the strivings of my people. You have kept me as the head of the nations. A people I have not known shall serve me. The foreigners submit to me. As soon as they hear, they obey me. Kas čia, gerbiamas klausytojai? And so, dear listener, what is this? Ar nesako Dovydas, kad jis valdys pagonis, ne tik žydus? Does David not say here that he will rule the other nations, the other peoples, not only the Jews? Dar paskaitykim šitą patį skyrius 48 eilutę, ką Dovydas sako apie save. And let's read the 48th verse. What does David here say about himself? Dievas atkeršė už mane ir pajungia man tautas. It is God who avenges me and subdues the peoples under me. Taigi ne tik Izraelį valdys, tautas ir pagonis valdys Dovydas. And so not only Israel will be ruled, but only the nations and the pagans. Taip, kad jūsų Jėzui nebelieka ką bevaldyti, viską Dovydas ir žydus ir pagonis valdys, kai jis veiks atėjęs. And so nothing is left for your dear Jesus to rule, because everything will be ruled by David. Tai jis jau atėjęs mesijų nebus, ar ne? And so he will not be the Messiah when he will come. Tai va, akivaizdžiai Biblija kalba, kad Dovydas yra mesijas ir jis valdys pasaulio tautas. And so the Bible clearly speaks that David will be the Messiah and will rule the nations of the world. Nu dar paskaitykim Dovydo psalmę 144. And let's read the 144th psalm. Pirmą antrą eilutes. Verses 1-2. Žiūrėkit, Dovydo psalmė prasideda. Dovydo psalmė. And so the psalm of David. Ir Dovydas apie save sako: Palaimintas viešpats mano stiprybė, kuris moka mano rankas kariauti ir mano pirštus kovoti. Jis yra mano gerumas, mano tvirtovė, mano aukštas bokštas, mano išlaisvintojas, mano skydas, juo aš pasitikiu. Jis pavergia man tautas. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle, my loving kindness and my fortress, my high tower and my deliverer, my shield and the one in whom I take refuge, who subdues my people under me. Dovydas sako, pavergia Dievas man tautas. And subduing, God subdues people under David. Kaip žinot, per pirmą jo gyvenimą aprašytą Senajame testamente Dovydas pasaulio tautų nevaldė, ar ne? And as you know, that the first life of David, when he was then living, he did not rule the nations, the people. Reiškia, jis dar valdys Dovydas pasaulio tautas. Meaning that there will be a time in the future when he will rule the nations and the peoples. Reiškia, Dovydas yra pateptasis karalius, mesijas, visų pasaulio tautų valdovas. And so it means that David is the anointed king, the ruler of all the nations, the Messiah. Vadinasi, Jėzus, viskas. And so Jesus is here irrelevant. Jeigu Dovydas mesijas, tai konstituent substancialiai Jėzus ne mesijas.
And so if David is the Messiah, then Jesus is not the Messiah. Tai va, kitas klausimas. Then the other question. Jau Lietuvoje pagarsėjęs jūsų tyčiojimas iš svetimų kalbų dovanos. And in Lithuania, it is well known your mockery of speaking in languages. Jūs susitrauksite Dievo bausmę, You will receive God's punishment nes šią dovaną apaštalai gavo sekminių dieną. because this present was received from God at the apostles on Pentecost. Ir išsipildė jūsų taip gerbiamą Tanacho užrašytą Joelio pranašystę. And the Joel's prophecy fulfilled of your dear Tanakh. Persiskaitykite pagaliau apaštalų 2:1-21. And finally read the Acts 2:1-21. Perskaitom pagaliau. We will then read eventually. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai vieningai buvo vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalijo, nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šavi dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip Dievas jiems davė prabilti. Jeruzalėje gyveno žydų ir dievbaimingų žmonių iš visų tautų padangumi. Kilus tam ūžesiui subėgo daugybė žmonių. Jie buvo priblokšti, kiekvienas girdėdamas savo kalbą jos kalbant. Lyg nesavi ir nustebę vienas kitam kalbėjo, argi šitie kalbantis nėra galilėjiečiai. Tai kaipgi mes kiekvienas jūs girdim savo gimtąją kalbą. Mes Partai, Medė, Lamitai, Mesopotamijos, Judėjos, Kapadokijos, Ponto, Azijos, Frygijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio, Tiskarienė gyventojai, ateiviai, romiečiai, žydai ir prozelytai, kretiečiai ir arabai, girdim jos kalbant didingus Dievo darbus mūsų kalbomis. Visi labai stebėjosi ir nieko nesuprasdami klausinėje, ką tai reiškia. O kiti šaipydamėsi kalbėjo, jie prisigėrė jauno vyno. Tada stojo Petras su 11 ir pakėlęs balsą prabilo juos. Jūs, vyrai, judėjiečiai, bei visi Jeruzalės gyventojai, tebūnie jums žinoma, įsidėmėkit mano žodžius, šitie, kaip jūs manote, nėra prisigėrę, juk dabar vos 3 dienos valanda, koks rimtas argumentas. Bet čia išsipildė, kas buvo pasakyta per pranašo Joelį. Ir cituoja Joelį. Paskutinėmis dienomis, sako Dievas, aš išliesiu savo dvasią kiekvienam kūnui ir jūsų sūnus bei dukteris panašaus. Jūsų jaunuoliai matys regėjimus, o seniai sapnos sapnus. Ir savo tarnams bei tarnaitėms tomis dienomis aš išliesiu savo dvasius ir jie panašaus. Aš darysiu stebuklą aukštai danguje ir apačioje žemėje, parodysiu ženklų kraujo ugnies bei rūkstančių dūmų. Saulė pavirs tamsybę ir mėnulis kraujo prieš ateina didingai ir šlovingai viešpaties dienai. Ir kiekvienas, kuris šauksis viešpaties vardo, bus išgelbėtas. When the day of the Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. And there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. And when this sound occurred, the multitude came together and were confused, because everyone heard them speak in his own language. And then they were all amazed and marveled, saying to one another, Look, are not all these who speak Galileans? And how is it that we hear each in our own language in which we were born? Parthians and Medes and Elamites, those who dwelling in Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and the Pamphylia, Egypt and the parts of Libya joining Cyrene, visitors from Rome, both Jews and proselytes, Grecians and Arabs, we hear them speaking in our own tongues the wonderful works of God. So they were all amazed and perplexed, saying to one another, Whatever could this mean? Others mocking said, They are full of new wine. But Peter, standing up with the 11, raised his voice and said to them, Men of Judea and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you and heed my words. For these are not drunk, as you suppose, since it is only the 3rd hour of the day. But this is what was spoken by the prophet Joel.
And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. And on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days, and they shall prophesy. I will show wonders in heaven above and signs in the earth beneath, the blood and fire and the vapor of smoke. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before the coming of the great and awesome day of the Lord. And it shall come to pass that whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Tai dabar, mielas klausytojai, žiūrėkim, ką turim. And so, dear listener, let's see what we have here. Iš to, ką perskaitėm, matom, kad apaštalai gavo svetimų kalbų dovaną. From what we have read, we see that the apostles received the gift of speaking alien languages. Išėję iš patalpos pradeda garsiai gargaliuotom svetimom kalbom. And when they exit the room, they start to loudly blabber in those tongues. Subėga žeplių minia. Then a crowd of random people gather. Užgirsta galilėjietį kalbant svetimą kalbą. Then that crowd hears a random Galilean speak another tongue. Kokia nors Mesopotamijos persų ar lotynų ar graikų kalba. For example, the Persian of the Mesopotamians or Greek or Roman. Iš karto tampa baisiai nustebęs, iš kur galilėtis gali mokėti arabiškai ar persiškai. And that crowd instantly is in awe, because does not know how can a Galilean speak the language of Arabs or of Romans. Žmogus kalbas užsienio kalba, viskas stebuklas. And so a person is speaking another language, and this is already a miracle. Joelis įsipildė ne kitaip. And so it means that the prophecy of Joel was fulfilled. Bet kiti net ir pajuto, kad kažkas čia su kalbom nelabai. But the others felt that something is wrong with these tongues. Savo, ką jūs kalbate, žiūrėkit, natūraliai girti. And these people from the crowd started to say that, look, they are just drunk. Ne visiems buvo akivaizdus tas stebuklas, kad čia kalbos svetimus. And so it was not for everybody very crystal clear that those people were apostles speaking the other tongues. Nes dalis liudė, kad čia buvo prisigėrimas. Because a part of them say that they were only drunk. Kaip ten bebūtų, žmonės pradėjo klausti, ką čia reiškia šitas rėkavimas svetimom kalbom gatvėje. And so, if anything, then it was asked that what does this shouting in other tongues on the street mean? Atsistoja Petras ir sako. And then Peter stood up and said, Ne, kaip Dievo myliu mes negėrėm. I swear that we did not drink. Pažiūrėkit, čia išsipildo Joelio pranašystė. Look, the prophecy of Joel here was fulfilled. Svetimos kalbos yra Joelio pranašystės išsipildymas, sako Petras. The other tongues are the fulfilling of the prophecy of Joel. Ir pacituoja tekstą Joelio. And even quotes the text of Joel. Bet žinot, didžiausia komedija tame, kad nei visoje Joelio pranašystėje, nei pacituodam Petro tekste, nieko nekalba apie jokias svetimas kalbas. What's the most interesting thing is that not in the original Joel or in this quoted part, nowhere is it said anything about other tongues. Nė žodžio Joelis nekalba, kad bus svetimos kalbos paskutinėm dienom. There is no single word, no single mention in the prophecy of Joel that there will be some kind of speaking in other tongues. Skaitykit, gerbiamasis, nuo 17 iki 22 eilutės visą tą tekstą, kurį Petras pacituoja iš Joelio ir sako, čia išsipildė Joelis. And dear listener, just read the verses from 17 to 22 where it is said that this prophecy is of Joel. Ir parodykit, kur rašo, kad paskutiniam dienom žmonės kalbės svetimom kalbom. And show us where is it clearly declared that in the times, in the end times, the people will speak in other tongues. Kalba, kad pranašaus.
It is spoken that they will prophesy, kad sapnus sapnuos, that they will dream dreams, kad regėjimus matys, that they will see visions, bet kalbų nėra, nė žodžio. but there's not a single mention of any kind of tongues, of other tongues. Petras sako, čia išsipildė, kad mes kalbam kalbom, išsipildė Joelis, kai Joelis apie kalbas nekalba. Todėl negali išsipildyti, jeigu jis nekalba apie kalbas. And so Peter says that this prophecy is fulfilled, the prophecy of Joel is fulfilled, but how is this fulfilled when there's not a single mention of speaking in other tongues? Turėjo kristi ant šono visur sapnuot sapnus. And that they should have fallen on their side and start to dream dreams. Paminėti sapnai. And the dreams are mentioned. O svetimos kalbos nepaminėtos pas Joelį. The dreams are mentioned, but no other tongues are mentioned. Tai kaip po velnių svetimos kalbas yra Joelio išsipildymas, jeigu Joelis nekalba apie jokias svetimas kalbas? And so how is this fact of speaking in other tongues fulfill the prophecy of Joel when Joel does not speak of any kind of speaking in other tongues? Jūs čia rašėt formulat klausimą, bet nesukramtėt pats dalyko elementariausių. Joelis nekalba apie kalbas. You wrote this question, but you did not understand what you wrote. Todėl galiu su užtikrinimu sakyti, neišsipildė Joelio pranašystė sekminių dieną, Apaštalų 2 skyriui. And so I can with full certainty say that this prophecy of Joel did not fulfill itself in the day of the Pentecost. Nes nieko nevyko išskyrus kalbų kalbėjimas. Because nothing else happened apart from the speaking in other tongues. Kai tuo tarpu Joelis kaip tik kalbų ir nemini jokių. Meanwhile, Joel does not even mention any kind of speaking in other tongues. Dar daugiau paskaitykim. Petras sako, išsipildė Joelio pranašystę. Tai kas turėjo įvykti? And what's even more, Peter claims that the prophecy of Joel was fulfilled. But let's see what really then had to happen. Ir Petras cituodamas Joelį 19 lūtį mini, ką Joelis yra prašęs. And when Peter is quoting Joel in the 19th verse, he quotes that Aš darysiu stebuklų aukštai danguje pačioj žemėje, parodysiu ženklų kraujo, ugnies ir rūkstančių dūmų. I will show wonders in heaven above and signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke. Nu, ugnis, sakykime, gal tuos tarsi ugnies, nesako, tarsi ugnies liežuvį nusileidint Apaštalų. And as it was not anywhere mentioned of a direct mention of a fire, but we can say that, well, maybe when that spirit possessed the apostles, maybe as in a tongue of fires that could have taken place. O kur kraujas? But where's blood? Joelis sako, bus kraujo parodyta. Joel said that there will be blood shown. Kur kraujas sekminių dieną? And where is blood in the Pentecost? Nėra. Nesipilda. There is no such thing. The prophecy does not fulfill. Rūkstančių dūmų parodysiu. And a vapor of smoke will be shown. Nu ir iš kur rūko dūmai tada? And from where did that smoke came? Where was that vapor? Kodėl nerašo, kad kažkas rūktų iš Apaštalų ar iš kur? Why is it not said by the apostles that something is smoking? Nesipildo Joelis, what? And so the Joel prophecy is not fulfilling itself. Skaitom toliau 20 eilutę Joelio pranašystę, kurią cituoja Petras. Then let's read the 20th verse of Joel prophecy, which is quoted by Peter. Saulė pavirs tamsybę. The sun shall be turned into darkness. Nu ir kaip ar pavirto saulė tamsybė? Kur rašo, kad saulė būtų pavirtus tamsybę? And did the sun become into darkness? Where is it written that the sun shall be turned into turned into darkness? Nespildo niekas iš Joelio, matot? Absoliučiai niekas. And so nothing is fulfilled from Joel. O mėnulis krauju turi pavirsti. And the moon into blood. Ar pavirto mėnulis krauju tuomet? Did the moon turn into blood in that time? Nepavirto, niekas. And it did not transform. Jūs matot, nieks nesipildo iš Joelio pranašystės. And so you see that nothing is fulfilled from the prophecy of Joel. Nė vienas dalykas. Not a single thing. Ir Petras sako, žiūrėkit, įsipildė Joelio pranašystę. And Peter says that here, look, the prophecy of Joel fulfilled itself.
Kur išsipildė? Kalbos svetimos. Betgi kalbų nėra pas Jėzų. Tai kas išsipildė? And so, how is it fulfilled? The speaking of other tongues does not show that the prophecy of Joel was fulfilled because Joel does not speak of anywhere of speaking in other tongues. Jūs suprantate, Petro beprotybės lygį įrodinėti, kad čia Joelis išsipildė. And do you understand how out of your mind you must be, how Peter must have been out of his mind to try to prove by this text, this event, the prophecy. Įtariu, kad jisai perskaitė šitą tekstą graikiškai arba hebrajiškai, pats to nesuprasdamas, kas ten parašyta. I have suspicion that he himself read the text and not full in Greek or in Hebrew and did not fully understand what's happening. Nes jis greičiausiai tik aramėjiškai mokėjo, nieko daugiau. Because ir tai kamietišką dialektą kokį tik. And because he probably knew some kind of only the Aramaic language and only a poor dialect. Gerai, velniai nematė to Petro. Beraštis žvejys. So anyway, away with Peter, he's just an illiterate fisherman. Ir šiaip trenktas. And just naturally stupid. Bet taigi visa krikščionių teologija, skaitykit, kur, kas išsipildė. Petras sako, jie yra pranašys, neišsipildė niekas. But the whole Christian theology, where is this prophecy of Joel, how is it fulfilled? Taip kad visiškai niekas neišsipildė iš Seno testamento Apaštalų darbų 2 skyriuje. And so nothing fulfilled itself from the Old Testament in the Acts chapter 2. Ir iš viso kalbas negali būti ženklas, tai gali būti tik antiženklas. And this speaking of other tongues cannot be a sign, but it is only an anti-sign. Nes Tanache kalbas yra Dievo bausmės, kai Dievas protą atima ženklas. Because in the Tanakh, when a person is speaking in other languages, it means that God had taken away a person's mind, had made him stupid. Štai kur tik tai kalbų dovana prašyta pradžios knygų 11 skyriui. And here let's see in Genesis chapter 11 the gift of other tongues. Nuo 5 iki 9 eilutės. From the 5th to the 9th verses. Viešpats užžengė pažiūrėti miesto ir bokšto, kurį žmonės statė ir tarė, yra viena tauta ir visi kalba viena kalba. Jie pradėjo tai daryti ir nėra nieko, ko jie negalėtų pasiekti, jeigu nusprendžia. Nusileiskime ir sumaišykim jų kalbą, kad jie nesuprastų vienas kito. Ir viešpats išsisklaidė po visą žemės paviršių ir jie nustojo statė miestą. But the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. And the Lord said, indeed, the people are one, and they all have one language, and this is what they begin to do. Now nothing that they propose to do will be withheld from them. Come, let us go down there and confuse their language, and that they may not understand one another's speech. So the Lord scattered them abroad from there over the face of all the earth, and they ceased building the city. Va kur Tanache kalbų dovana. And so here is the gift of speeches in the Tanakh. Todėl tikint Tanachu, bet kokią kalbų dovaną žiūrėsi labai skeptiškai. So when you believe the Tanakh, then you will look at the gift of other tongues very skeptically. Nes tai ne Dievo dvasios nužengimo požymis, o Dievo bausmės požymis. Sumaišyt kalbas. Because this is a trait not of God's spirit, but of punishment of God. Ir Babilono bokšto metu statybos galėjo visi sakyti. And so in the times of building the Tower of Babylon, the people could have said, Mes medai, partai, lamiečiai, Jeruzalės, Mesopotamijos ir Kapadokijos gyventojai girdim savosiomis kalbomis. Va, buvo Babilono bokštištis. And so all of the various nations and all of their different languages, they then could have said that they all hear each other's tongue. Pažiūrėkim dar Dovydas, ką rašo apie kalbas. Let's see what David writes about the tongues. 55 psalmė. Psalms 55. Nuo 9 iki 11 eilutės. From the 9th to the 11th verses. Viešpatie,
suardyk ir sumaišyk jų kalbas. Mieste mačiau tik smurtą ir vaidus. Dieną ir naktį jos lankė aplink sieną, o viduje neteisybė ir priespauda, nedorybė viduryje, apgaulė ir išklasta gatvės. Destroy, O Lord, and divide their tongues, for I have seen violence and strife in the city. Day and night they go around it on its walls. Iniquity and trouble are also in the midst of it. Destruction is in its midst, oppression and deceit did not depart from its streets. Dovydas prašo iš Viešpaties, kad nubaustų nedorėlius. And so David asks God that God would punish sinners. Sumaišydamas jiems kalbas, tai yra duodamas svetimų kalbų dovaną. Glosolalyje. By dividing their tongues, by confusing their languages. Taigi Tanache apskritai nėra tokio ženklo, nėra tokio dalyko, Dievo dvasia nužengia žmogus, jis pradėjo kalbėti svetimom kalbom. And so in the Tanakh there is no talk, no talk of that God's Spirit inspired a human to speak other languages. Ne tik, kad Joelis nepranašauja, niekas Tanache nekalba apie tai. Not only does Joel not speak about these things, but nobody in the Tanakh speaks about such Nei things. pirmo, nei antro kanono knygose. Not in the first, not in the second canon. Jūs sakot, išsipildė kalbų kalbėjimo Joelio pranašystė. And you somehow managed to claim that the prophecy of Joel fulfilled itself of speaking in other tongues. Kitas klausimas. And then the next question. Kodėl reikia atsiskirti nuo bet kurios religijos, kuri netitinka Biblijos? Ar negalima būti tos neteisingos bendruomenės nariu, bet pačiam stengtis gyventi pagal Dievo valią ir laikytis Biblijos? How can we live in a community of the false religion, but still try to live according to God's will, to the God's commandments? Pirmą klausimą formuluoti įdomi, kodėl jeigu tu žinai tiesą, turi priklausyti neteisingai bendruomeniai. And the whole nature of the question is so curious, because when you know the truth, why should you go the false way? O dabar paimkim teologinį paaiškinimą. But let's take a theological explanation. Nuodėmės ir kaltės skirstomas į dvi rūšis. Sins and faults are differentiated in two ways. Pirma, asmeninis. The first ones are personal ones. Antra, kolektyvinės. And the second ones are collective ones. Ne tik tai, ką aš asmeniškai pats padariau, yra nuodėmė. Not only the personal thing that I have myself completed is a sin. Bet dar egzistuoja kolektyvinės nuodėmės. But there also exists collective sins. Tai reiškia, aš priklausau kažkokiam kolektyvui. It means that if I belong to to a collective, turiu omeny organizacijai, to an organization, kuri kaip organizacija, ne kaip atskiri nariai, bet kaip organizacija daro nuodėmes arba skleidžia kažkokius neteisingus mokymus, which as an organization, not as a personal unit, but as an organization, does sins and spreads the false teachings. Vadinasi, tą bausmę ir atsakomybę prisiema visi nariai, kiekvienas atskirai. And it means that the responsibility for the punishment will have to be taken up by every separate individual of that organization. Jeigu aš esu kažkokio kolektyvo nariu, aš dalinuosi bendrą atsakomybę ir bausmę už kolektyvo nuodėmes. And if I am that member of that collective, I share in the punishment of that collective. Dauguma krikščioniškų konfesijų ir nemažai judaistų teologų tiki, kad egzistuoja tik individualios nuodėmės, kad kolektyvinės nuodėmės nėra. And many religions and many Christian sects think that such a thing as a collective sin does not exist, only personal individual ones exist. Kad bausmės už kolektyvo nuodėmės atskiras narys negauna. That a person, an individual, does not receive a punishment for the faults of the whole collective. Čia arba neišmano Biblijos, arba apsimeta, kad neišmano.
They probably do not understand the Bible, or they make, or they just try to put up a view that they do not understand. Pažiūrėkime į Biblijos tekstus, kad yra kolektyvinė nuodėmė ir kolektyvinė atsakomybė. And let's see the Bible texts which show that there is a collective sin and a collective responsibility. Pradžios 19:15. Genesis chapter 19, verse 15. Išaušus, angelai ragino Lotą sakydami, imk žmoną ir abi dukteris, kurios yra čia, kad nebūtumėte sunaikinti dėl miesto kaltės. When the morning dawned, the angels urged Lot to hurry, saying, Arise, take your wife and your 2 daughters who are here, lest you be consumed in the punishment of the city. Nesako, už savo kaltę Lotas kažką būtų padaręs. And it is not said that Lot here will be punished for his own sins. Neišeisi iš miesto, žūsi dėl miesto kaltės. Kaip to miesto dalis, kaip narys. And it is here clearly said that if you will remain in the city, and even if you have no fault in yourself, but if you remain in this city, in this collective, this organization, then you will be punished. Prašau, atsakomybę už kolektyvinę nuodėmę. And so here, this is the responsibility of an organization. Vien už tai, kad tu priklausai tam kolektyvui. Only that you belong to this collective, you can be punishment, because it is sinful. Skaičių 16 skyrius. Let's read Numbers chapter 16. Nuo 20 iki 26 eilutės. Verses 22-26. Viešpats tarė Mozei ir Araonui, pasitraukite iš šio susirinkimą, aš jūs bematant sunaikinsiu. Juodu puolė ant žemės prašydami, Dieve, tu kiekvieno kūno dvasios Dievas, argi vienams nusidėjus tavo rūstybę sunaikins visus? Viešpats atsakė Mozei, įsakyk visiems pasitraukti nuo Karacho, Datano ir Abiramo palapinių. Mozė prie Datano ir Abiramo, jis sekė Izraelio vyresnė, jis tarė tautai, pasitraukite nuo šitų piktadarių palapinių ir nelieskit nieko, kas jiems priklauso, kad ir jūs nežūtumėte dėl jų nuodėmės. Then they fell on their faces and said, O God, the God of the spirits of all flesh, shall one man sin, and you be angry with all the congregation? So the Lord spoke to Moses, saying, Speak to the congregation, saying, Get away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram. Then Moses rose and went to Dathan and Abiram, and the elders of Israel followed him. And he spoke to the congregation, saying, Depart now from the tents of these wicked men, touch nothing of theirs, lest you be consumed in all their sins. Kunigų 4 skyrius, 2-3 eilutė. Leviticus chapter 4 verses 2-3. Sakyk izraelitams, jei kas dėl nežinojimo sulaužtų Dievo įsakymą ar nusikalstų padarydamas kas uždrausta, tai jei taip nusidėtų pataptasis kunigas ir užtrauktų kaltę tautai. Speak to the children of Israel, saying, If a person sins unintentionally against any of the commandments of the Lord in anything which ought not to be done, and does any of them, if the anointed priest sins, bringing guilt on the people, then let him offer to the Lord for his own sin which he has sinned, and young bull without blemish as a sin offering. Dvasiniai lyderiai įsitraukė į nuodėmę, užtraukė visai bendruomeniai kaltę kolektyvinę. And so if spiritual leaders get into sin, they automatically put on a sin on the whole collective. Jozuė 7 skyrius. Joshua chapter 7. Skaitykim 1 eilutę. Let's read the first verse. Izraelitai nusikalto pasisavydami tai, kas buvo skirta sunaikinti. Achanas, sūnus Karmio, sūnaus Zabdžio, sūnaus Zeracho iš Judo giminės paėmė iš sunaikinti skirtų daiktų. Dėl to viešpaties rūstybė užsidegė prieš Izraelitus. But the children of Israel committed a trespass regarding the accursed things, for Achan the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerach of the tribe of Judah took of the accursed things. So the anger of the Lord burned against the children of Israel. Matot, vieno nuodėmė užtraukia kaltę ir atsakomybę visai tautai. And so we see that a sin committed by one brings a sin and makes responsible the whole nation of Israel. Visam kolektyvui. For the whole collective.
Čia tam pačiam skyriui skaitom toliau 24-25 eilutes. And in the same very same chapter, let's read the further 24th and 25th verses. Jozuė ir visi izraelitai su juo paėmė Zeracho sūną Haną, sidabrą, apsiaustą ir aukso gabalą, taip pat jo sūnus ir dukterius, jaučius, asilus, avis, palapinę, viso nusavį, ir gyvena Chorosurienį. Jozuė pasakė, kodėl užtraukiai mums nelaimę, viešpats šiandien tave padarys nelaimingą. Tada izraelitai užmušė akmenimis ir po to sudegina, kai užmušė jos akmenimis. Then Joshua and all Israel with him took Achan the son of Zerah, the silver, the garment, the wedge of gold, his sons, his daughter, his oxen, his donkeys, his sheep, his tent, and all that he had, and they brought them to the valley of Achor. And Joshua said, Why have you troubled us? The Lord will trouble you this day. So all Israel stoned him with stones, and they burned them with fire after they had stoned them with stones. Kolektyvinė atsakomybė. Yet again, collective responsibility. Arba žiūrėkime, Izraelį nusidėjo nemaža dalis žydų. And so, again, let's see that in Israel, not a minor part of Israel sinned. Tie, kurie nedalyvavo nuodėmėj neatsiskyrė nuo tos tautos, jie liko tos tautos dalim. And those who were not part of those sins, but did not separate themselves from that nation, ir gavo bausmę kartu su tais nusidėjėliais. They received the punishment with those sinners. Ezechielio 21 skyrius. Ezekiel chapter 21. Nuo 1 iki 4 eilutės. From verses 1 to 4. Viešpats kalbėjo man, žmogaus sūnau, žvelk į Jeruzalę, kalbėk prieš šventyklą ir pranašauk prieš Izraelį. Sakyk Izraelio kraštui, taip sako viešpats Dievas, aš esu prieš tave, ištraukęs kardą iš makšties, sunaikinsiu tavo teisiuosius ir nedorėlius. Kadangi naikinsiu ir teisiuosius ir nedorėlius, tai mano kardas siaus nuo pietų iki šiaurės. Tada kiekvienas žiniosiu, kad aš viešpats išsitraukęs kardą iš makšties, jo nepadėsiu. And the word of the Lord came to me, saying, Son of man, set your face toward Jerusalem, preach against the holy places, and prophesy against the land of Israel, and say to the land of Israel, Thus says the Lord, Behold, I am against you, and I will draw my sword out of its sheath, and cut off both righteous and wicked from you. Because I will cut off both righteous and wicked from you, therefore my sword shall go out of its sheath against all flesh from south to north, that all flesh may know that I, the Lord, have drawn my sword out of its sheath. Taigi neatsiskiria nuo atkritusio nuo Dievo kolektyvo, tam lieka jo norinos ir pats nedarė nuodėmės, gauna kartu bausmę vienodai. And so the person that is righteous and did not separate himself from those who sin, that person received the punishment that whole collective has to receive. Taigi akivaizdu, kad kolektyvinė nuodėmė egzistuoja. So this is very clear that the collective punishment here does exist. Kad jos išvengti lieka vienintelis dalykas – atsiskyrimas. That one would avoid this punishment, only one way is possible, it is to separate yourself from that collective. O kaip atsiskirti? But how should one do this? Ar vien tik tai, kad atsiskiri iš tos organizacijos, jau čia yra pilnai atsiskirimas? If you just left the organization, is this enough of a separation from that organization? Ne, to neužtenka. But no, this is not the case. Tapdamas tos bendruomenės, to kahalo organizacijos nariu, tu išeini iš kitų visų organizacijų religinių automatiškai. Tik taip. And when you become a member of a kahal, of a community, then only in this way you leave all of the other communities. Nutrauki visus iniciacijos saitus, kuriais kokia nors kada nors religinė organizacija yra tave susaiščiusi. And in this way you sever all of the initiational bonds and connections that connect you with other organizations. O jos siekia susaistyti. And those organizations, other organizations, do try to bond you to them. Kad ir katalikų bažnyčia paimkim. And for example, the Christian church. Mes surišami per krikštą kūdikystėj. We are bonded through this baptism.
per sutvirtinimo sakramentą, through the sacraments of connection, per kitus sakramentus. through various other sacraments. Taip kad nutraukti visą šitą gali tik tai tardamas kitos organizacijos nariu, dvasinės. And so severing all of these connections is possible by becoming a member of another community. Pavyzdžiui, tapau mormonų bažnyčios nariu, And for example, if I became a member of the Mormon church, automatiškai aš jau nieko bendro neturiu su jokia kita religija, nei su katalikais, nei su baptistais, nei su musulmonais, nei su šintoistais, nei su dar. automatically I have no bonds, no connections with other religions, with the Christians, with the Muslims, with the Shintoists. Taip pat tapdamas kahalo nariu, aš automatiškai nutraukiu ryšį su pasauliu, aš jau nesu pasaulietis, kaip sakyt, laisvas niekam nepriklausomas pasaulio gyventojas. And when I bond myself with the kahal, with the community, I am no longer a secular being that lives and free in the world. Tai yra išėjimas. And this is a exit, this connection with the kahal. Nes nuo visų kitų, kur neteisingi mokymai, neteisingos religijos, reikia laikytis atskirai, tai yra Biblijos nurodymas, izoliuotai. Because we must hold ourselves separate from all of the other religions, from all of the other communities. Štai kas tinka dvasiniam Izraeliui, paskaitykim skaičių 23:9. And let's see what fits the spiritual Israel. The Numbers chapter 23. Pranašas Balamas pranašauja apie dvasinį Izraelį. And the prophet Balaam prophesies about the spiritual Israel. Aš matau juos nuo uolų viršūnių, į juos žiūriu nuo kalnų. Tai tauta gyvena atskirai ir neprisideda prie kitų tautų. The 9th verse. For from the top of the rocks I see him, and from the hills I behold him, there a people dwelling alone, not reckoning itself among the nations. Reiškia, jokio prie kitų kongregacijų, prie kitų bendruomenių nieko bendro. Meaning that they live separately, not in connection with any other congregations or any other communities. Kunigų 20:24 paskaitykim. Or the Leviticus 20:24. Jumsgi sakau, paveldėkit žemę, kuriems duodu žemę plūstančią pienu ir medumi, aš viešpats jūsų Dievas, kuris jūs išskyriau iš kitų tautų. But I have said to you, you shall inherit their land, and I will give it to you to possess, a land flowing with milk and honey. I am the Lord your God, who has separated you from the peoples. 1 Karalių 8:53. 1 Kings 8:53. Viešpatie Dieve, tu juos, Izraelį, išskyrei iš visų žemės tautų ir pasirinkai savo. For you separated them from among all the peoples of the earth to be your inheritance. Vis išskyrimas pilnas. And so we see that this separation is fulfilled. Esteros 3 skyrių paskaitykim. Let's read Esther chapter 3, 8 eilutę. verse 8. Sako, trečias skyrius, 8 eilutė. Sako, Hamanas sakė karaliui Hasverui, tavo karalystė gyvena išsklaidyta tauta, jos įstatymai yra skirtingi nuo kitų tautų įstatymų, bet tu jie nesilaiko karalius įstatymų, karaliui nėra naudinga juos taip palikti. And then Haman said to King Ahasuerus, there is a certain people scattered and dispersed among the people in all the provinces of your kingdom. Their laws are different from all other peoples, and they do not keep the king's laws. Therefore, it is not fitting for the king to let them remain. Išėjimą 33:16 paskaitykim. Exodus 33:16. Nes kaip man sužinoti, kad aš ir tavo tauta atrado malonę tavo akise, ar ne iš to, kad tu eisi su mumis, taip aš ir tavo tauta būsime išskirti iš visų žemės tautų. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Ezros 9 skyrių paskaitykim.
Let's see Ezra's chapter 9, pirmą antrą eilutę. verse 1-2. Be to prie manęs prie kunigaikščio kalbė Izraelio tauta, kunigai ir levitai neatsiskyrė nuo šio krašto tautų, kananiečių, hetitų, perizų, jebuziečių, amonitų, moabitų, egiptiečių, bei amoritų ir jų daromų bjaurysčių. Jie ir jų vaikai, žmonas, jų dukteris, to būdu šventas sėklas susimaišė su krašto tautomis. Kunigaikščiai vyresniai buvo pirmieji šiame nusikaltime. When these things were done, the leaders came to me saying, the people of Israel and the priests and the Levites have not separated themselves from the peoples of the lands with respect to the abominations of the Canaanites, the Hittites, the Perizzites, the Jebusites, the Ammonites, the Moabites, the Egyptians and the Amorites, for they have taken some of their daughters as wives for themselves and their sons, so that the holy seed is mixed with the peoples of those lands. Indeed, the hand of the leaders and rulers has been foremost in this trespass. Taigi šito tikėjimo žmogus netgi, pavyzdžiui, tuoktis negali su kitatikiu. And so even the member of this faith cannot marry a person of other faith. Reiškia, jeigu iki pažinimo įgyjimo žmogus jau sudarė santuoką, meaning that if until the gaining of knowledge of the true faith, the marriage was made. Tai santuoka, aišku, puikiai, viskas tvarkoja, pagal Malachiją 2.16, sako, aš nekenčiu skyrybų, gyvename tokioj santuokai. Then the marriage is valid, as Malachi 2.5 says that I hate 2.16 I hate divorce. Tuo tarpu, jeigu žmogus jau šitą pažinimą priima dar nesukūręs šeimos, but if a person took up this knowledge before creating a family, tai jau įpareigojimas kurti šeimą būtent pasaulėžiūros pagrindu. Then this is a duty to establish a family on the base of a worldview. Žodžiu, turim labai smarkiai izoliuotis nuo neteisingų religijų. So this means that we must strictly isolate ourselves from other wrong religions. Tai va, viena iš Kahalo organizacijai priklausimo reikšmių. And so one of the meanings of being a part of a kahal, reiškia, automatiškai nutraukiam su visom kitokiom galimom, potencialiom ir esamom religijom. It means that with this act we sever the bonds with other possible or existing religions. Gerai, dar yra klausimų, bet mes šiandien turbūt jau nebelabai suspėsim.